Сука! Jo, tai šitas momentas buvo lygiai prieš savaitę, plius minus prieš savaitę, kai aš buvau miške ir esmė tame, kad aš buvau blogai užfiksavęs trikojo vieną koją. Sekundę. Naudoju šį trikojį ir esmė, kad pasuki ir užfiksuoji, bet aš buvau pilnai neužfiksavęs ir tiesiog jisai po biškį, turėsime, slinko ir gavosi kritimas į vandenį, bet kamera pilnai neįkrito į vandenį, pilnai nebuvo apsemta, bet iš karto principė jinai išsijungė, aš jau net nebepamenu, ar išjungiau, ar pati išsijungė, ir kadangi buvau miške, neturėjau jokių sąlygų, tai dar realiai parą laiko jinai prabuvo, nu, pusiau džiūvimo momente. Ir kai grįžau, pradėjau googlinti, ką daryti, tai labai daug rekomendacijų pats YouTube'as rašo, kad dėti į ryžius ir laikyti iki savaitės laiko, nes ryžiai labai sugeria gerai drėgmę. Bet po to man draugas parašė, kad dar geriau sugeria drėgmę yra kraikas. Kačių kraikas su silika geliu. Tai nusipirkau šito. Nors katės neturiu, tai po to draugui parduosiu. Ir aš įdėjau kamerą į silika gelį, užrišau, nėra jokios drėgmės iš aplinkos, tai visą drėgmę geria tik tais iš fotiko. Neaišku, kiek tos drėgmės apskritai ten buvo, kiek liko, kiek įsigėrė ten į vidų. Tai sakiau, kad antradienį jau plėšiu, aš jį užrišau. Penktadienį ar šeštadienį. Nu, tai žodžiu, laiko praėjo ir šiandien yra antradienis. Tai žiūrim, kaip čia kas atrodo, kaip situacija. O, pabaltavus visa. Tiesos akimirka. Nes mano draugas dirba naru ir jisai sakė, va būtent su šito siliko gelius, šito kraiku, būtent daug buvo išgelbėjęs telefonų, žmonių iš dugno ištraukus, tiesiog į šitą sukišą, laiko kelias dienas ir padeda. Tas padeda, nežinau, ar šitam padės žaisliukui. Gerai, taip. Turim bateriją. Taip, įdedam atminties kortelę. Viską sudedam. 3, 2, 1. Atsidarė. Įsijungė. Smėtame, kad kai krito, buvo nemažai smėlio. Aš kiek įmanoma buvo maksimaliai išvaliau iš visur. Bet manau dar ties objektyvų to smėlio prilindo, tai reikės pasistengti iškrapštyti. Dabar man įjungia laiko nustatymą. Ką tave? Padėjo. Šitas reikalas padėjo. Na, iš ką dabar čia reikia įsiblizginti, išsivalyti, kai kur dar yra smėlio. Matau. Nu, čia bus ką veikti, bet drėgmį ištraukia. Iš mechanizmo drėgmį ištraukia. Geras. Dabar geriausia ją išvalyti yra, kadangi ją išjungiant jinai visa susitraukia, tai geriausia ištemti objektyvą, prizuminti maksimaliai ir tiesiog ištraukti bateriją. Dabar jinai yra negyva, atvira ir ją galima išvalyti. Geras, veikia, suveikia. Išgelbėjau kamerą. Žinau, kad jūs pastebėt, kad šitos kameros autofokusas yra geresnis negu trečio modelio. Ir tas yra tiesa, gaila.
gaila, kad taip yra, nes principė šitai kamerai ko tik trūksta, tai tiesiog džeko. Nes jeigu būtų mikrofonas šitai kamerai, tai čia viskas tobulo su jo. Nu, ne tai, kad tobulo, bet tikrai būtų labai geras variantas. Nes kas optimalus variantas yra geras variantas, tai labai panaši šitą kamerą. Čia yra Mark III Canonas G7X, bet yra Sony's RX107. Tai naujas modelis, jie panašiai išėjo su šitų modelių tuo pačiu laiku. Jisai viską turi taip pat, plus labai gerą autofokusą, tikrai labai gerą autofokusą. Tik kaina buvo skirtumas, šitai buvo apie 8-900 eurų, o ta buvo apie 1100 eurų. Tai tas toksai buvo žmonių dažnai klausimas, ar už point shootą verta mokėti 1100 eurų. Tai va, todėl kažkaip aš apie tą kamerą dar nežinojau, kai man šitą padovanojo, tai biškį prašoviau. Na, bet viskas, aš ją išgelbėjau. Uhu! Kačių kraikas veikia. Gal ne visais atvejais, bet va, mano atvejai suveikia. Ačiū tau, kad pavadavai mano naujoje G7X Mark III. Sudėjau dvi kameras palyginimui, naujoji, kurią atgaivinau, ir senoji, kuri mane pavadavo, ir kuri, tiesą sakant, atkeliavo visą Nemuną, visą Balį, ir 7000-8000 km Skandinavijos kelionėje. Po jos atėjo šita. Tai matot, čianais garsas geresnis, nes čianais montuojasi mikrofonas jau išorinis. Dėl autofokuso, tai nu dabar aš nejudu čia kažkaip ypatingai, tai man rodo, kad abi dvi kameros stabiliai fokusuoja mano veidą. Truputį yra skirtingas atspalvis, tai tas taip turbūt įdomu. Įdomiau, čianais daugiau raudonas yra, daugiau čianais blankesnis tas vaizdas, toksai mažiau raudonos. Tikrai nemaniau, kad tas liko gelis prikels. Nu, ta prasme, gal ir galvojau, kad prikels, bet toksai buvo 50-50. Nu, paeis, nepaeis, tai nežinau. Nežinau, kur kamerą žiūrėti. Tai va. Ko iš dalies man patinka, Canonai, kad jų spalvos yra tikrai šiaip neblogos. Pakankamai natūralios ir tu, principe, gali tos savo filmuotos medžiagos net ir nelabai ir koreguoti. Tų spalvų tiesiog nufilmuoji ir keli. Sony's, visgi Sony'o spalvos yra truputį prastesnės, blankesnės, taip autofokusas dažniausiai dabar, ką čia Sony's turi savo šių dienų tendencijų, tai autofokusas yra geresnis, bet spalvos jau geriau, kad būtų kažkiek pakoreguojamos, kas automatiškai atima laiko tavo kelionėje. Nes jeigu tu apsistoji kažkur palapinį ir panašiai, tau jau reikia jungti laptopą, daugiau laiko užtrunki prie montavimo, greičiau baterija išsenka. Tokie mini niuansai kelionėje. Tai dabar ateinančią vasarą, kas bus už 1.5 mėnesio, jau vasara eina savo. Jo, birželio 1 bus lygiai metai kaip daily vloginu. Tai aš kaip ir planuoju keliauti su šita kamera. Dabar užsisakiau, tiesą sakant, papildomą mikrofoną, kuris bus montuosi šone, dar patogiau, dar mažesnis. Kokybė turėtų išlikti panaši, bet man tas laidas šiandien nekabės po tą kamerą, žodžiu, bus kompaktiškesnis variantas. Šitą gal įsidėsiu kaip ekstra variantų, jeigu kas nors atsitiktų. Žinoma, siekiamybė būtų kaip ir turėti veidrodinį fotoaparatą su geru objektyvu ir panašiai, bet tai griozdas yra ir daily vloginimui namuose, čianais, Lietuvoje kažkur, tai dar baika. Bet kelionėje, kai tau reikia tą kamerą pusę laiko kišenėje laikyti ar dar kažkur, nori nufilmuoti kadrą čia ir dabar, nu, tada tikrai tas veidrodis tampa toksai,
Gal ir prie jo priprantama, nieko nesakau, bet toksai variantas visą laiką būna patogesnis. Tai va, 8 eurai ir maišas jūsų. Bet kuriam gyvūnų skyriuje, kiekvienoje parduotuvėje galite rasti šito.